kartą labai sėkmingai ir gerai keliame savo didelius tikslus. O kas bus, pamatysim. Buvom, tai visiškai toksai apsimiegoja, antrą biškį kažką geriau ir dingo stabdžiai prie paskutinio posūkio. Tai rytoj pavažiuosim. Pasiruošę startą elektrinių ralyje. Svarbiausia šiandien ramiai, o pagrindinė diena rytoj. Kelsim dulkės. Kairys 4-5. 50. Dešinys 4. 150 tiesiai. Prieš sieną kairys 5. 50. Bačka iš kairės, į kairys 5. 30, dešinys 7, aukštyn. Dešinys 3, kairys 3, aikštelė kairė pusė. Sankryžo į gatvę, dešinys 5, 100 tiesiai. Už perėjos, dešinys 6. Tiesi, varyk, aplink lombą. Grįžtam į gatvę, dešinys 5. Bačka iš kairės siaura. Bačka iš dešinės į aikštelę. Varyk, aikštelė į kairę pusę. Per finišą. Prašėt vaizdų, tai ir buvo vaizdų. Ne, iš tikrųjų, paskui dešiniam tokiam pilną apsisukimo posūkį, 108, taip gražiai pasistatėm. Tikrai ėjosi posūkis normaliai, bet truputį atmetimas įvyko vairas. Vairo nespėjau turbūt atsukti vaikų ir užmetė ant bordiūro, o nuo bordiūro jau į koloną. Tai buvo truputėlį neramu, nes ten žmonių netoli stovėjo, bet viskas liktai laimingai, nes veikė. O mašina atsikaus. Rytoj tikimės toliau liek. Mechanikai padarys savo darbą. Iškiai reiks panaktinėti. Šimtas tiesiai, matai, kairys nulis. Du šimtai. Čia duobė iš kairiau paimk. Du šimtai. Ten prieš galą bus duobė. Tramplin 60. Dešinys 3.
kalbi? Tramplin dešinys 3, 150. Tramplin kairė, 150. Kairys 0,70, tramplinas tiesiai mink. 250 tiesiai matai, link to posūkio, kur pramargalino. Tramplinas stop, dešinys 5. Čia. Čia bus tramplin 100, tramplin metą tiesiai, mink 120, tramplin metą, bam, tramplin metą ir kairys 0,30, kairys 4, aštru. Čia kairys 4, aštru 50, dešinys 0 per akmenis, 50, kairys 3 per trampliną.